Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija, Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Kovo 11 diena, penktadienis. Nepriklausomybės atkūrimo dieną Lietuva pasuko istoriją kita linkme. Suteikė galimybę žmonėms savarankiškai ir laisvai tvarkyti savo bei valstybės gyvenimą. Naujumas yra kažkas dieviško, nes kas tame dalyvavome, supratome, kad be aukščiausiojo pagalbos tie istorijos posūkiai būtų neįmanomi. Nors Viešpats mumise kūrė naują žmogų, tačiau iki galo dar neatsikratėme senojo raugo. Neteisingumo, nepagarbo žmogui, nesažiningumo. Jei nesiskaitoma su žmogaus asmens ir gyvybės kilnumu, valstybei kyla didžiulė grėsmė. Mums labai norėtųsi savo pasiekimais veržtis į priekį, palikus gyvenimo šalikelėse tuos, kurie nespėja su mumis. O ką siūlo Kristus? Viešpats žino, kaip sunku atsigręžti į gyvenimo paribiuose atsidūrusi žmogų. Todėl pagarba silpniausiems visuomenės nariams susijęs su tarnavimu pačiam Dievui. Ką padarėte vienam iš mažiausiųjų brolių, man padarėte. Šiandien dėkojame Dievui už laisvę ir meldžiame, kad gebėtume gyventi laisvėje, mokėtume atsakingai ją naudotis ir kurti tvariais pamatais grįstą valstybę, kurioje visi atrastų savo vietą, jaustųsi mylimi ir svarbus. Gavėnios kalendorius.